ir dabar Sidekerskis 12 iš 16 Neptūno taškų pelnytų tolimais metimais. Chancey Collinsas. Iš toli Chancey Collinsas pats nusima kamuolį ir kaip kietai žaidžia. Faktorių. Chancey Collinsas. Buvo laisvas, galėjo atakuoti prieš Simą Galdiką. Chancey Collinsas. Pataiko Chancey Collinsas. Čia variantai, kurie... Jomantas Chancey Collinsas. Per trumpas atrodė turėjo būti jo metimas. Į visiškai 10 taškų. Collinsas. Keičiasi dabar pareigomis. Collinsas įžaidžia slenkasi atakuojančią gynėjo poziciją. Danisevičius. Wow! Chancey Collinsas. Daužo toliau Neptūno gynybą ir pelno 50-ąjį dzūkų tašką. Geresnis. Trečiajame ketvirtėje dominavo dzūkai. Ką išdarinėja Chancey Collinsas. Tikras lyderis šiose rungtynėse. Pataiko pirmąją baudą. Kai viršyje savo galimybės. Step out'e Andre Williamsonas. Chancey Collinsas. Dar kartą metą taiklį ir gal... Susimu Galdiku. Nesužaidė baudos aikštelė Collinsas. Dar kartą iš toli. Chancey Collinsas. Gal, kuris jau yra rungtynėvęs, bet Seif Alkal pirmenybėse. Collinsas. Oi, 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 oi. Chancey, Chancey, Chancey. 67. Keičiasi ginamaisiais dabar. Klaipėdiečiai. Collinsas. Pažeidžiamas taisyklės prieš Chancey Collinsą. Žygi, greičiausiai vis dėlto mes iš toli. Dabar turi žilumo dzūkų lyderis tą daryti jau atakuodamas gerokai, būdamas už tritaškio linijos. 31-asis, Collinso pelnytas taškas. 32-asis. Momentui atiduoda kamuolį, kiekybinį pranašumą gali turėti dzūkai. Chancey Collinsas! Vienas prieš vieną. Maudo toliau. Gimantų Janavičių. Reikia trūks plyš apsiginti. Chancey Collinsas atakuos iš toli. Čia, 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 Chancey Collinsas. Ar jūs tuo galite patikėti, ką matėte tik savo ekranuose? Ar jūs kada nors tai galėsite pamiršti? Chancey Collinsas. Kalėdų senelis, kalėdų pasaka, kalėdų stebuklas. 8, 9, 10 pasaulyje ir kiek jų yra dar daugiau. Bet tai yra nerealu. 80, 77. Nebejotinai gražiausias ir šio turo, ko gero, ir šio mačo tai tikrai momentas.